Taigi, draugai, eikite į eilę. Mes viską padarysime iš eilės. Mokytojau Maikai, parašau, paskolinkit pinigų. Kai tik tėvai atiduos, mes jums grąžinsim. Mes tiesiog neturim paso, Aistas neturi terminalo. Tik 40 tūkstančių po 10 kiekvienai. Aisai, du limonadai. Merginos, jūs mane prajuokinote. 40 tūkstančių, niekada neturėjau tokių pinigų. Aisai, dar šokolado. Pica, Aisai, du švieži ananasai. Du limonadai. Draugai, įsiskirstykite, prašau, viską padarysime dabar. Biškiai apsiraminkite. Taip, kaip bitė su medumi. Draugai, prašau, paskolinkite mums pinigų, mes taip pat norime limonado. Talismanė, ar merginas tau neskambino? Ne, a. Povilniu, kaip aš noriu sužinoti, ar jums viskas gerai? Žinoma, jums viskas gerai, jos turi būti pas Dianą. Taip, jos tikriausia plaukė baseine, susirado naujų berniukų. Žiūrėk, gal išeikime už teritorijos ir aplankykime merginas. Negali būti, jūs jos išmetėte, balsavote prieš, tada palikote jas ramybė. Talismanai, tu žinai, kad tai mūsų sprendimas. Draugai, turime svarbių naujienų. Niekur šokėjos nedingo. Ką? Jūs tai padarėte, bet jos vis dar yra teritorijoje. Jos gyvena su mūsų kaimynais, tais keistais. Nesupratau, futbolininkai, iš kur tokia informacija? Ne, negadinkite nuotaikos. Aš tai žinojau, kad tos merginos mūsų tiesiog nepaliks. Draugai, mes tikrai nemeluojame. Ėjome į pasimatymą su gražiomis merginomis, jos tokias gražios baltais plaukais. Kostė, mano raudon plaukė, nekalbėk apie mano merginą. O manoji baltais plaukais, taigi kalbėk už savo merginą. Ei, futbolininkai, arčiau temos. Taigi, kai buvome kelyje, kelias buvo užtvertas. Pagal šokėjas ir jų naujus vaikinus. Ar jie bendravo su kaimynais? Jos tikrai greitos. O mano knopa taip pat buvo su vaikinu. O Marija buvo? Žiūrėkite, berniukai, mes jas išmetėme. Nebe priežasties, bet kokiu atveju jos bendravo su tais berniukais. Vaikinai, palaukite, turime patikrinti informaciją, ar futbolininkai nemeluoja. Taip šiandien eisime ir patikrinsime. Eisime pas šiuos kaimynus? Romeo, tu bijai? Beje, buvo tik trys palaikymo šokėjos. O Marijos su jais nebuvo, gali užsikrėti. Eina savo dieve. O ką aš pasakysiu Marijos tėvams? Vaikai, jūsų kokteiliai. Aisi, palauk, yra įdomių naujienų. Na, draugai, viskas yra taip. Būkite atsargus visi, nes nežinome, kaip čia kas baigsis. Žinot, merginos, aš pripratau prie šių namų. Man patinka čia gyventi. Svarbiausia, kad mama nežinotų, su kuo mes gyvename. Tavo mama nesužinos, jei futbolininkai nepasakys. Merginos, žiūrėkit, mes to eisime į mokyklą ir aš nenoriu palikti Zako. Galėkime jam ateiti į mūsų mokyklą? Nastė, tu žinai, kad tai neįmanoma. Na, gražuolės, prabanga gulėti lovoje, kelkitės treniruotė. O, Zalina, labas rytas, atsiprašom, bet šiandien treniruotės nebus. Mums vasaros atostogos treniruotės vyksta 3 kartus per savaitę. Mes nesitreniruosime kiekvieną dieną. Beje, kur Zipas, Zupas ir Zakas? Zipas, Zupas ir Zakas pradėjo verslą. Jei nenorite treniruotis, eikite plauti indus. Zalina, ar nematai? Ką tik tepiau rankas kremu, taigi aš negaliu plauti indų. O aš alergiška plovikliui. O pas mane naujas manikiūras. Kol atvyks Zipas, Zupas ir Zakas, mes nepakilsime nuo sofos. Ir toliau vaidinkit, merginos, aš tai prisiminsiu. Velnės, koks erzinantis žmogus yra ta Zalina. Merginos, turiu dar vieną klausimą, ar tikrai sutikote susitikinėti su šiais berniukais? Nu, paturim tai, jei nesupratai, mes jau susitikinėjame su jais. Būtent mes su Diana sutarėme, beje. Su jais susitiksime per vasaros atostogas, tada prasidės mokykla, išeisime iš čia ir galbūt kada nors vėl su jais susitikinėsime, pažiūrėsime. Žinai ką, Knopa, Zupas iš tikrųjų yra labai šaunus berniukas, jei aš būčiau tavo vietoje, aš su juo bendraučiau. Taigi greičiau pamiršyti mūrą. Jokių būdų, merginos, jei Zipas, Zakas yra gana normalus vaikinai, tai Zupas yra vaikas. Jis turi pinokio balsą. Taip, Knopa, eime į pasimatymą. Nagi, aš tikiu, kad jis tau patinka, tik tu to dar nepastebėjai. Ne, merginos, aš apsimesiu, kad susitikinėjai su juo, bet man tai nerūpi. Gražuolės vaizduojasi, aš daug gražesnė, zebrų kapitone. Na, draugeliai, kokiu pasiūlymu turit? Koks planas, eisime ten naktį ar dieną? Naktį joms padaryti staikmeną būtų gerai. Klausykite, vaikinai, mes ten nueisime naktį, bet visi bijo eiti naktį. Na, ir įdomu, ar šokėjos nebėra zombės? Nieko jokingo, Knopos tėvai nusimins. Ir Dianos taip pat. Na, berniukai, šiandien mums reikia nueiti į tą namą ir sužinoti, kas nutiko mūsų mergaitėms. Na, įdomu, ar Diana yra Lady Diana ar Lady Zombie. Tada aš pasiruošiu sutiknėti su Diana su zombie, kad ji taptų normali. Romeo, žiūrėk, Romeo lengviau, su Diana aš išsiaiškinsiu pats. Taigi, mes einame naktį, geriau eikime vakare. Taip, aš sutinku, ne taip baisu ir viską matysime. Šiandien mes susigražinsime savo merginas. Romeo, nusiramink, nėra tavo merginos.
Smailikas ir Diana išsiskyrė, jis ją paliko, ar klausyk, ne, Smailikai? Ar išsiskyrėme, ar ne, tau tai turėtų nerūpėti. Nepamiršk, kad prisijamo atsakomybę už Dianą. Kaip aš vėliau žiūrėsiu jos tėvų akis? Gerai, vaikai, aš jūs supratau, tada aš eisiu išgelbėti Mariją, niekas su jo nesusitinka. Gerai, tada eisime pietauti, po to gelbėsime savo mergaitės. Mūsų vargšės mažylės sėdė su šiais zombiais. Futbolininkai, ar jūs laukiniai? Išprotėja. Draugai, sveiki. Norėjau atsiprašyti ir grįžti į sodybą. Ar galiu? Marija, kur tavo draugės? Ar tu jas palikai? Marija, tau viskas gerai? Ar tau viskas gerai? Draugai, kas man negerai? Man viskas gerai, o ką jau kalbėti apie tą keistą namą? Nusprendžiau iš ten pabėgti, bet merginos liko. Pica, jisai prašau, pagaminkit braškių limonado. O, Vilniu, geriau pasiliksiu draugėmis. Ką tu čia veiksi? Marija, man labai malonu tave matyti, taigi man nereikia rasti žodžių tavo tevams. Liūdesio nebuvo, bet jai reikėjo grįžti. Eik iš kur atėjai. Draugai, pabandykit mane suprasti, aš nenoriu gyventi tame name, aš noriu būti su jumis. O merginoms viskas gerai, nenori pasakyti, tu esi jų draugė. Jos miegojo, kai aš išėjau, nežinau, kas joms negerai. Taigi visi šiandien eisime pas kaimynus, norėdami sužinoti, kaip sekasi mūsų mergaitė. Viena jau grįžo ir jai viskas gerai, tačiau ji paliko savo draugės, išdavikė. Meri? Sveiki, krepšininkai, grįžau, man viskas gerai. Žinai, Marija, man nerūpi, tu išdavei mergaitės, nerėk ant merės. Negaliu aš su ja bendrauti. Na, berniukai, aš jūs palieku. Einu pas Mariją. Pirmin! Negaliu suprasti, ar turėčiau likti tuose namuose? Ar niekas nesidžiaugia, kad grįžau? Jums tiesiog reikėjo grįžti visoms. Jis miegojo. Na, padarykit man limonado. Meri, tu viską padarei teisingai. Padaryk limonadą. Taip, dedame pagalvės. Pažiūrėkit, jau gražiau. Man įdomu, kur tie berniukai, ką? Taip, aš šiek tiek bijau būti čia su Zalina viena. Nagi, merginos, nusiraminkit, mes esame trys, o ji tik viena. Ji nieko negali padaryti. Na ne, jei dabar neteis berniukai, aš pateisiu ieškoti. Merginos! Broliai, man reikia su jumis pasikalbėti. Zalina, mes kažkaip pasilgome savo merginų, žinok. Zalina, ar tu ginčysies su merginomis? Ar tu jas įžeisi? Įžeidžiau? Tai jos mane įžeidinėja. Jos tingios. Tik guli lovoje, darosi makijažą ir nieko daugiau. Zalina, mes tave supratome, tuo išsiaiškinsime. Merginos! Berniukai, sveiki, jau susitvarkiam. Kur jūs buvot? Žinot ką, jūsų Zalina mums trukdo. Zipai, pasikalbėk su ja. Zakai, ar šitos gėlės skirtos man? Mieloji, čia tau ir išbandyk kokteilį, jis yra iš mūsų zombių kavinės. Knopa, tai tau. Ačiū už šią šluotą. Dirbtinės gėlės yra mano mėgstamiausios. Nu, pagerb berniuką. Mažyte, išmėgink kokteilį, tai skaniausias kokteilis. O iš ko jis pagamintas? Mažyte, atsigerk, čia patys šviežiausi geriausi vaisiai. Vaikinai, labai džiaugiamės, kad atėjote. O ką ketinate daryti? Tikiuosi, neplausite indų, nes Zalina bandė mus priversti tai daryti. Išvalėm, sutvarkėm sofą ir išplovėm jūsų nešvarias kojines. Na tai pabendraukime, ar jums tai patiks? Taip! Zupai, padaryk muziką garsesnę. Vieną sekundę. Knopa. Ar mes šoksime kartu? Diana, aš labai laimingas, kad esi mano mergina. Aš taip pat. Zakai, ar tu nori į mokyklą? Ne, mūsų uždaryta mokykla ilgą laiką. O tu nenori ateiti į mūsų mokyklą? Noriu labai. Gerai, tada pasikalbėsiu su Diana. Ką jūs čia padarėt? Man jau gana. Zalina, mano tau reikia nusiraminti, nesikiški mūsų santykius, gerai? Klausyk, Zipai, ar Zalina turi vaikiną? Iš kur? Mes visada čia. Mes turim vieną vaikiną sodyboje, jo vardas Kostė. Jis puikiai tiktų jūsų Zalinai. Zupai, Zipai ir Zakai, jei manęs neklausysite, jūsų merginos taps panašios į mus. Jūs to norit? Na, Zipai, Zalinai reikia vaikino. Ji pavydė. Gerai, merginos, eikite šiek tiek pasitreniruoti. Zipai. Zalina pyksta. Gerai, eime treniruotis, merginos. Žinai ką, Zalina, nesipuikuo, kitaip gyvensi laukia. Gana tavęs. Broliai, nepykdykit manęs. Nepykdykit. Gerai, Zakai, sėsk. Na, vaikinai, mes jau du kartus bučiavomis su merginomis ir aš niekada nebučiavau knopos. Taigi tu tai padarysi. Dar vienas bučinys ir merginos taps panašius į mus. Arba mes tapsime normaliais. O kaip aš, knopa manęs neįsimylėjo. Taigi priversk ją tai padaryti. Vaikščiok išdidžiau, padaryk plaukus savo madingesnius šiek tiek. Taip, supratau. Vaikinai, dabar Marija mums papasakos, kas jai atsitiko. Nagi, Meri,
Draugai, man atsitiko kai kas baisaus. Saugojau save kaip galėjau. Bėgau per mišką, suklupau, kritau, susižeidžiau kelį. Tokiomis akimirkomis kiekvienas žmogus galvoja apie save. Todėl turėjau palikti savo draugės. Tu turėjai, nesmerkit Marijos. Marija, aš su tavimi. Ačiū, Romeo. Jūsų istorija atrodo neįtikėtina. Taip, ponia Maikė, manau, ji meluoja. Kodėl tu sėdi šalia manęs? Tai iš tikrųjų yra bendra sofa. Sėdžiu kur noriu. Draugai, tai nėra gerai. Mary paliko savo draugės. Tu čia nebuvai ne dienos. Kodėl neatėjai ir nepaskenkščiau? Geriau ji visai būtų neatėjus. Sutinku. Mokytojau Maikė, aš nesuprantu, kodėl mus čia surinkote. Tai kad eisime gelbėti zuikiu? Ne, aš neįsiu gelbėti zuikiu. Kadangi esu girdėjus apie zombius, jie visai neblogi. Taip, žūža, liekam namuose. Vaikinai, aš jūs čia surinkau, kad pasakyčiau, pavojinga eiti į tuos namus. Banis, šokėjos, negrįž, tai jų pasirinkimas. Taip, draugai, neikite ten. Zuikės kaltos, kad ten nuėjo. Gerai, supratome. Man neįdomu šito klausytis, man labiau įdomu, kada bus kitas vakarėlis. Taigi, kada bus kitas vakarėlis? Taigi, susitarkime rytoj. Taip, aš labai noriu vakarėlio rytoj. Mes elvartaujame, o jūs kalbate apie vakarėlį. Talismane, eik į savo kambarį ir verk. Bet mes atėjome čia atsipalaiduoti. Mums vasaros atostogos. Bravasti, kodėl tu žiūri į mane? Bravasti. Aš ją nežiūrėjau. Draugai, būkite atsargus. Draugai, jei norite, galiu eiti su jumis. Aisai, jie ketina išgelbėti savo merginas, tai ne apie tave. Aš tik siūlau savo pagalbą. Ačiū, Aisai, tu tikras vyras, o ne šis Romeo, kaip mergaitė. Jis bijojo eiti su mumis. Gerai, berniukai, uždengsiu jūs pono Maiko akivaizdoje. Tikiuosi, susigražinsite šokės. Jos yra normalios. Mes irgi tikimės. Jei knopai yra zombė, aš negaliu to išgyventi. Oi, draugė, neskubėk. Gerai, einam. Sėkmės, vaikinai. Aisai, jie tai padarys. Merginos, įsivaizduokit, nakčiai nosi Zalinai versim pipirų. Įsivaizduokit. Jeigu perdažytume Zaliną blondinę... Miegokit, pabudinsit brolius. O Zalina, taip dabar einame miegoti. Labos nakties. Dar vienas juokas ir aš ateisiu ne tokia maloni. O, mes taip bijome. Gerai, merginos, eikime miegoti. Nes mes tikrai pažadinsime Zipą, Zaką ir Zupą. Labos nakties, labos nakties. Kas čia atėjo? Labas, mažutė. Ko jum reikia? Jūs taip perzinat kiekvieną kartą čia atėję žmonės. Pakviesk mūsų merginas. Knopa, Diana ir Nastė. Jie ne jūsų, jie susitikinės su mano broliais. Aha, tada pakviesk savo brolius. Mes norim su jais pasikalbėti. Atsibodot, jūs man palaukit. Povelniu, ji tokia išpratėjusi. Taip, įdomu, ar ji turi vaikiną. Nemanau. Pabuskit, turit lankytojų. Zalina, kiek valandų? Kas atėjo pas mus? Eikit, atėjo žmogeliukai. Jei jie pažadins brolius, aš negaliu už save garantuoti. Berniukai? Povelniu, kas atėjo? Gal Mary grįžo? Eime pažiūrėti. Smalik, Timūrai, kodėl jūs čia? Labas, merginos. Nagi, atleiskite mums, kad balsavome prieš jūs. Atėjome jūsų susigražinti, turbūt tai jau sunku. Eime su mumis. Tai blogai čia gyventi. Blogai gyventi su mintimi, kad jūs nusiteikia prieš mus. Žinot ką, palikit mano draugės ramybėje. Ir iš tikrųjų, aš turiu Zupą ir aš jį myliu. O, Zupas pasirodė. Merginos, prašau, pagalvokite, grįžkite pas mus. Mes jau apie tai pagalvojom. Mes nekalbame su išdavikais ir nesimatom su jais. Iki, iki, vaikinai. Prakeikimas. Ne, aš taip nepaliksiu. Knopa įsimylėjo kažkokį dantį. Rytoj grįšime, bet ne vieni, taip. Taigi, draugai, mes ką tik visiškai nutraukėme savo santykius. Baigėme viską su žmonėm. Dabar mes turime kitus vaikinus, pačius geriausius. Spauskite laikus, prenumeruokite kanalą, paspauskite varpelį ir laukite mūsų naujų šaunių vaizdo įrašų. Iki pasimatymo visiems, ate! O mes einam miegoti, kol Zalina ant mūsų dar nereikia.